Tai ką? Labas. Jis puikiai tinka ant sumuštinių, ant picų netgi dedu. Kiti netgi valgo, sako, kas čia. Naudosi ne tik žiedą, bet ir pistelę. Jau pasakiau, kad aš bijau pasakyti pistelę, dėl to, kad žinau, kad skamba kaip... Bet aš darau to netyčia, supranti, ir mano žmonės sako, Lukai.